Nuo didžiojo sprogimo iki žmogaus priėjome ilgą transformacijos kelią. Nebuvo saulės, žemės, nei kitų planetų, tik erdvė ir įkaitusi barioninė masė. Gravitacija suspaudė žvaigždes ir gimė šviesa, sunkieji atomai. Ir vėl iš pradžių gravitacija spaudė ryškios žvaigždės, gimė naujai. Ir štai pagaliau gimė mūsų saulė, aplinkui planetos kaimynės draugai. Ir žemė surado savo orbitą, trečioji planeta nuo saulės įlei. Paėjo daug laiko ir žemė atvėso, ugnikalniai veržės okeano dugne. Gyvybė iš lėto planetoje skleidės, prokariotai pradėjo replikuoti save. 2 milijardus metų deguonies nebuvo ir netrukus jo žemėje buvo tiek daug, kad įvyko ląstelėse energijos virsmas, eukariotai, mitochondrijos ir ATF. Daugialąstė gyvybė jungės iš laisvės, bestuburiai gyvūnai plaukė smagiai. Kalcis padėjo formuotis dantims, augo stuburas, raumenys ir kaulai. Visai neseniai vyko kambros sprogimas ir naujos gyvybės formos pasklido tetrapodai ir sinapsidai. Protėviai mūsų jie ugdė jautrumą, regą ir klausą. Ir pagaliau hominidai po Afrikos saulę laipiojo medžiais, maitinosi uogomis, džiunglės retėjo, savana paplito, maisto mažėjo, nuo medžiagų lipom. Numetėm uodegą kailį, tapom pliki, mus puolė šernai, tigrai ir blusos. Išmokom gintis su pagaliau kautis, praėjom evoliucijos kliūtis visas. Keliavom pakrantę, ieškojom naujovių, iš Afrikos mes patekom į Indiją. Perėjom kalnus, perplaukėm jūros, visėjo ir hėjom, kol patekom į Aziją. Gyvenom olose, auginom vaikus, lavinom kalbą, kūrėm bendruomenę, uždegėm ugnį, išmokom bendrauti, tapom protingi, įgijome kariuomenę. Išmokom auginti, piešti, rašyti, pradėjom gyventi žymiai ilgiau. Ir pagaliau gautama būda prašvito, atnešė laisvę vienodą man ir tau. Išlavinom protą ir kūną, įkūrėme miestus, atrodom žvaigždynus skaičiuoti, išmokom, supratome kaip juda mūsų planetos, norėjom skraidyti ir nuo skardžio nušokom. Kam mes gyvenam, suprasti norėjom, iš kur teka upės ir krenta lietus, pasaulį pažinti troško mūsų širdis, kodėl gėlės žydi ir melsvas dangus. Išmokom auginti, piešti, rašyti, pradėjom